Sport in. Esame patenkinti. Buvo labai sunkus rungtynės, pirmiausia, psichologiškai sunkus, nes labai daug ką gali prarasti. Aš galvoju, kad ateity bus oponentai dar stipresni, bet psichologiškai rungtynės turėtų būti lengvesnės. Bet kokiu atveju kovoju visą laiką dėl prizinio vietą, dėl medalio. Aišku, visa komanda pasiryžus ir nori kovoti finale. Kaip pavyks, matysim. Noriu padėkoti komandai, kuri tikrai stengiasi. Galima daug ką priekaištauti, kažką tai padarėm daug klaidų, arba tenai neišnaudom kažkokių situacijų. Bet negalima priekaištauti vieno, kad vyrai nesistengia, nekovoja dar kažkas. Tai, kaip aš sakiau, kai pradėjau dirbti su šitą komandą, sakiau, kad tai užduotis ir džiaugiuosi, kad taip yra. Aišku, kaina tos tų varžybų buvo labai didelė, buvo ne pykčiai buvo, bet toks nereikalingas per didelis emocinis susivedimas ir teko kai kuriuos žaidėjus raminti, bet ne dėl to, kad, sakau, kaip jūs kartais suprantate, pykčiai, bet dėl to, kad nuraminti, kad žaistų savo žaidimą. Džiaugiuosi, kad suradome paskutiniam ketvirtį raktą į pergalę. Džiaugiuosi, kad atlaikėm labai didelį spaudimą ir laimėjom. Ir ką akcentavot per trečio ketvirto kėlinio kasdienybą, tai įveikia? Nu, matot, jie vėlgi įmetė kažkokio tai iš fantastinio pasaulio metimų. Paskui tenai buvo raudžykių kažkokių tokių, tiek daug. Ir mums buvo sunku labai išnaudoti savo didelius, kol neveikia, sakykime, perimetras. Jeigu matėt, uždarė 3 sekundžių zoną, labai visas užtvaras ėjo per apačią. Labai padalė didelę kubą ir, aišku, mums reikėjo kažkokių tokių atvirų metimų. Jie ant kleizos arti stovėjo, kad jisai nemestų. Principe buvo išsiskautavę mums pakankamai gerai. Labai sėkmingai vienu momentu mokėjimas koncentravo, kur jie nesitikėjo. Ir, aišku, visa komanda pakankamai gerai gynėsi su kažkokiais pliusiukais, minusiukais. Bet galvoju, kad gynės tikrai pakankamai. Padarė tai, kad žiūrėsim rytoj pusfinalį dėl pirmėjimą, ar ta sistema... Nu, matote, be abejonės, kad sistemą reikia keisti, kad jinai netitinka, suprantat, kada sužaidė pradžioj per 6 dienas 5 rungtynės, paskui per 5 dienas 3 rungtynės, o tu turi 3 dienas laisvas. Ir kada ateina patys svarbiausiai varžybai dėl pusfinalis, finalas, dėl bronzos medalių, ketvirtfinalis, galvojau, tu žaidi per 3 dienas. Tai dabar kaip tik turėtų būti po vieną dieną pertrauką, kad žiūrovai pamatytų kažkaip, va, ten reikia kažką išmest, kažką suspausto, aš čia taip. Aišku, mes abu galima sakyti vienodoje situacijoje su varžovais, bet pačioje sistemoje kažkas tai negerai. Ryt Kroatijai, treneri, ką galima trumpai tai? Nu, jie žaidžia labai gerą krepšinį. Jie kaip matėt, užėmė pogrupį savo pirmą vietą. Ir sakyt, žinot, jau dabar nieks negali sakyti, kad kažkur persvara, kažkur kas, jie turi daug labai kozerių ir ūkį po krepšių, ir perimetro gerus tritaškininkus ir taip toliau. Nu kągi, rytoj Kroatiją reikės analizuoti ir dabar galvot, kaip žaisim su Kroatija, kiek pailsėsim. Biški negerai, vat pas mus toks nedidelis virusiukas, tas virusiukas jau siaučia galų gali ir mane užgrėbė, taip kad kol kas nesusitvarkom. Tegul jie būna favoritai rytoj? Tegul būna. Koks skirtumas jau dabar. Aš galvoju, sakau dar kartą, kad tos rungtynės bus psichologiškai kitokios, negu kaip buvo, pavyzdžiui, šios dienos. Ačiū.